Kažkur šią savaitę skaičiau, kad jau visi papai sudėti visiems, naujų nėra, dabar nauja mada visi lekia pas chirurgus plastikos užpakalius derinti. Ir maišyk, maišyk, palauko gyvybės vandens samaritos įpilsi, maišyk, maišyk. Procesas čia tu neįsivaizduoji, ką mes čia darom, supranti? Praimas ir vyriausybė už 100 milijonų ar 125 milijonus iš 7 gamintojų perka vakcinas. Supranti, mūsų 2,6 milijono, tai iš 7 gamintojų mažu ir mes galim patekti į tą visą kompaniją kaip alchemikai. Gal mes čia su gyvybės vandeniu, ką nors sukursime. Ir iš tų 125 milijonų mum kas nors nubirės. Jeigu supranti, Gintarai, jie sugebėjo iš 6 milijonų 4,5 milijono nukosėti, pirkdami greituosius testus, tai kas gali paneigti galimybės, kad ir čia nukosės dar daugiau. Tai tegul nukosė, duoda mums, mes duosim nuobiras, atkatus, kitaip tariant. Tai vat mes dabar tapsime su Gintaru alchemikais, kuriančiais vakciną nuo COVID-o. Sveiki, mėlėjai. Kontrolinis šūvis, Arnas Gračka ir Gintaras Furmanavičius. Taip, tuos galim dabar padėti, bet žinok, aš žinok, neveltui pradėjau apie tą vakciną. Ten vis tiek 125 milijonai. Jeigu jos kaina, vienais vertinimais 3 eurai girdėjau, kitur girdėjau 6 eurai. Aš girdėjau 18. 18, bet jeigu 6 eurai ir 125 milijonai, mes nusiperkam 20 milijonų dozių. Mūsų yra 2,6 milijono. Bet mūsų skiepinsis tik 70%. Taip, net jeigu mums prireiktų kiekvienam po 3 skiepus, Gintarai, nu nekaip tu 20 milijonų dozių neišeina. Nu užmušk mane, tai nebent targavos visą tą chebrą, ten Savickai, kancleriai ir panašiai. Nu kito aš pasiaiškinimo neturiu. Arnai, tu per giliai kapstai. Mane, žinok, aš vat pažiūrėjau paskutinę sąmokslo teoriją ir mane apėmė pasididžiavimas šalim, kurio aš gyvenu. Nu, apie kokius mes čia milijonus kalbam? Nu, apie... Milijardai, Arnai. Taip ir mūsų šaly darosi mažiausias kiekis pinigų, milijardas. Mes jau milijoninių projektų nebekuriam, Arnai, milijardiniai. Nu, kas... Energetikos projektai visi yra milijardiniai. Taip. Pas mus pažiūrėktoje, mes Mendelejevo chemijos lentelę perrašysim. Pas mus dujos, nafta darosi jau natūralus kūras, ar ne? Taip, čia... Neiškastinis. Taip. Taip, alternatyvus. Alternatyvus. Mandresnis pavadinimas. Taip, bet dabar taip. Grįžtam prie žemiškai, 100 milijonų. Apie dėl ko vakciną? Jo. Pradžiai. Šią savaitę, žiūrėk, dabar visi žulikai visoje Lietuvoje džiaugsis. Net ir Kauno komisariatas pradėjo dirbti nuotoliniu būdu. Raseiniai uždaryti. Raseinių rajono meras tiesiog kaukė šaukdamas, kad duokit karantiną, duokit lokalų karantiną. Iba, negavo. Kadangi tik tai penktadienį visi su baisiom žiniom atsikėlėme, kad renginyje, kur Kryžkalnėje praėjusį sekmadienį, kai buvo atidarytas paminklas žuvusiems partizanams, dalyvavo Nausėdas, Skvernelis, na vienu žodžiu, visa kretinėlė. Ir rado pas tą rajono merą COVID-ą, reiškia testas teigiamas, iš karto Praimas atsisakė vykti mačiakus kažkokius, tai iš karto visiems padarė testus ir penktadienį popietę, tai yra vakar, visi lengviau atsidusom. Turim valdžią, prezidentas neigiamas, Praimas neigiamas, o štai Rokiškio ligoninė, čia vat dėl ko mes dar burtai ir alchemikai tampam. Radviliškio ligoninė, sustabdė visų naujų pacientų priėmimą ir hospitalizavimą. Taip pat stabdomos visos planinės operacijos, visos konsultacijos ir kitos teikiamos paslaugos gyventojams. Kaip Radviliškio rajonas ir Radviliškio miestas gydysis, Gintarai? Jie nesirgs, Arnai. Juk dabar yra likus tik viena lyga, visos kitos lygos yra gretutinės. Taip, bet... O tai reikia gydyti gretutinės lygas. Jų nėra. Jų nėra. Arba burtais gydysis visi radviliškiečiai. Abra, kadabra, bum, bara, bum. Jūs sveiki, kaip kažkuros. Radviliškiečiai, valio, jūs nebesirkat nieko, išskyrus tuo COVID-u, kuris yra, galbūt nėra. Čia pirmas šūvis dar į tuos pačius, reiškia...
covidinius dalykus. Na dabar jau tu. Žiūrėk, Karnai, mes galim dabar sklandžiai pereiti, vat, atsimeni, seniau būdo 01, 02, 03 pagalbos telefonai, dabar visi su 112, bet pažiūrėk, 03 paslaugų nebeteikia, ar ne? Jo, viskas uždaryta. 02 paslaugų nebeteikia. Karantinavęs. Pakalbėkim apie 01. Gaisrininkai. Taip. Ugniagesiai. Ugniagesiai. Čia yra super. Šią savaitę, sakykit, tai... Mes gavom išvadas, dėl ko kilo gaisras Alytuje. Garsusis padangų gaisras. O kiek verkė visi. Ekologinė katastrofa. Meras purvinas murzinas su tekančiais liūliais bėgioja po gaisravietę, bet su kostiumu. Taip, ir taip. Su kamerom. Ir su kamerom. Ir su kamerom, ar ne, ir su ir kamerom. Viskas, kai ugniagesiai dirba plaučiuose nuosėdos. Taip, iš tiesų taip. Taip, iš tiesų gamta užteršta. Ir dar kaip. Ir šią savaitę byla nukeliavo į teismą. Ir paaiškėjo pagrindinis kaltininkas. Gaisro priežastis. Cituot, aš galiu pacituoti. Be abejo. Aš to galiu, mėlyje, bet jūs tik įsigilinkite. Ekologistikos vadovas Juozas Cicėnas tvirtina, čia aš cituoju, čia ne man, tvirtina, kad gretimos įmonės patalpose neva kilo nedidelis gaisras. Čia kažkur šalia tos ekologistikos, kur padangos buvo. Gretutinis gaisras. Nuo jo užsidegė graužikas, suprask pelė arba žiūrkė, kuri atbėgo į, jinai degantį bėgo, taip, kaip taip, gyvas fakelas, taip. Degantį žiūrkė bėgo iš gretutinės įmonės į ekologistikos patalpas ir nuo to užsidegė padangos. Komentarą, prašau. Arnai, žinai, čia net nėra ką komentuoti, tai dabar bylą reikėtų nutraukti, nes pagrindinis kaltininkas miręs. Jo, paprastai žiūrėkit. Tokiu atveju bylos yra ir iki teisminiai tyrimai nutraukiami. Tai viskas, kaip ir išsėmėm temą. Bet į teismą atiduota kol kas ta byla. Bet žinokite, kad dabar, jeigu visi kiti gaisrai, aš prisimenu, žiūrkės nešė marą, taip? Taip. Pernešė marą. Taip. Reiškia, tai dabar žiūrkės degina Cicėno turtus. Taip. Tai gal mažu žiūrkės ir mūntos kovidus neša, kas ten žino. Nu, čia yra baisu. Čia, va čia yra pornografija. Nu, čia yra ne pornografija, Arnai. Čia yra pasityčiojimas iš mūsų visų. Iš visų. Na, dabar tu vėl. Žinai, Arnai, aš turiu tau gerą ir blogą naujieną. Nuo kurios pradėt? Pradėk nuo geros. Gera naujiena yra ta, kad tai baigsis. Kas gaisras, žiūrkės, kovidas? O bloga naujiena yra, kad mes turim rimtą konkurentą. Savo laidai, va šitai, mes turim labai rimtą konkurentą. Na, ir tai yra televizijos debatai. Opa! Arnai, aš žinok, visus vakarus laukiu labiau negu Eurolygos krepšinio televizijos debatų. Visų pirma, laidos formatas. Tu matei turbūt, ar ne? Vieną tu mane privertėjai pažiūrėti, daugiau nebežiūriu. Yra studija tokia didžiulė ir sėdi 4 arba 5 kosminiai laivai tokie, žinai. Matęs tu tos filmus taip, fantastinius, ne, nu, kur toksai vienas vadas nepažeidžiamas, toks neperšaunamas ir įgulos nariai, kurių būtinai turi būti viena moteris, dar juodaodis dabar, dar žinai, koks transgenderis turėtų būti. Bet čia Lietuva, tai čia biški kitaip viskas vyksta. Su kaukiam tokiom, žinai, viskas. Nu, Arnai, bet kai jie pradeda kalbėti, nu, nugriuk negyvas. Bet tu žino, kai kam, pavyzdžiui, ir mūsų šlebizavonės kelia juoką, nu ačiū Dievui. Tai aš ir sakau, mes turim taip, konkurentą. Taip, na ir ką tu turi omenyje? Aš vieną kartą paklausiau, man po to kelsime, žadėsime, pateiksime, užryšime ir sutvarkysime, žinok, aš jau nebežiūriu. Bet Arnai, ten reikia pamatyti, pavyzdžiui, ten yra sekso, tarkim, vienos laidos metu prelegentas Dagys sako Miliūtei, aš jūsų nepertraukiau. Nu, tai gerai. Čia nu, gali, žinai, ar gerai? Kokie, bet kokios pas tave šlykščios mintys. Tai palauk, ar... O Jėzus. O Armonaitė tai sako kita... vienam iš savo komandos, mane prates? Nu, Arnai, žinok, ten reikia palauk, pamatyti. Bet, o tu žinai apie Armonaitę? Aš to pasakysiu, jis labai simpatiška moteris yra. Plakatuose.
Bet kai burną atidaro, tai aš jos jau nebepratešiu. Žinai, ar ne čia skonio reikalas? Nu, man ne. Bet vat aš taip bandau visi įsivaizduoti, kaip galima pratest žmogų? Nu, aš įsivaizduoju. Tai bet, Arnai, čia yra tik tai šiaip. Bet kai jie pradeda kalbėti apie politiką, nu, tai yra iš vis žino. Na. Visų pirma, formatas laidos. Tai vadinasi debatai. Nu, kaip tu įsivaizduoji debatus? Debatai aš įsivaizduoju, kad sustoja vienas prieš kitą gavrikai, pasiema pagalius ir pradeda keiktis. Ką tu padarėjai, ką tu padarėjai, ką tu žadėjai, tu kad durnas, ne aš durnas, aš va, pas man yra skaičiai, pas man yra programa, tu man tik tai duok valdžią, aš tuos skaičius įvykdysiu. Žinai, ar ne, mes kai buvom jauni, pas mus gatvėse dažnai vykdavo debatai, ne? Nu, Antakalnį vykdavo ant Žirmūnų. Nu, aš Kaune Vilijampolėje gyvenau, ten irgi debatai. Oi, debatų. Taip, mes turėjom tų debatų. Čia viskas vyksta visai kitaip. Čia stovi prokuroras, LRT prokuroras. Ir uždavinėja tiem vargšiukam klausimus. Kurios jie žino iš anksto ir turi pasiruošę kurie, atsakymą. Kai kurie. A, čia netgi ir šitaip yra. Taip, Arnai, taigi visada yra lygus ir lygesni. Mm. Kiekvienas atsakymas į bet kurį klausimą prasideda tiesą sakant mm-hmm. arba iš tikrųjų. Čia kaip mano malda, sveiki mėlėjai. Taip, taip. Žinai, Arnai, aš nežinau, kaip tie žmonės, kurie ten sėdi, sutinka dalyvauti tokiam cirke. Nu, tai tiesiog, ar tai debatai, ar kam nors pritraukia, ar kam nors balsus surenka. Aš ar nesuprantu, kur yra savigarba tų žmonių, kurie ten sėdi. Bet gintai. Ten reikia tiesiog atsistoti, išeiti ir niekada neateiti. Kaip padarė Gražulis. Petras Gražulis vėl nuskambėjo šią savaitę būtent per debatus. Jisai pasakė, dalyvauti Baltarusijos lygio debatuose nematau prasmės. Atsistojo, trenkė durimis ir išėjo. Bet Arnai, taip ir yra. Ir vat, pavyzdžiui, kai tu pasakėjai, žinai, kad yra kai kurie turi klausimus, nu aš savo akim matau, kaip, kai, aš nenoriu čia partijų minėti, nes mes nerinkiminė laida, kai kurie varto lapus, gavę atsakymus, varto lapus, nu akivaizdu, kad kažkas žino temas, kuriomis bus kalbama. Nu tai va tokie. O kokie nors iš programinių temas? O, Arnai, programos, tai čia yra, žinok, atskiras klausimas. Ten, žinok, gali skaityti kaip irgi, kaip jumoro laidą. Pavyzdžiui, nori citatą? Na, prašau. Aš irgi neminėsiu partijų, nes mes vis dėlto ne rinkiminė laida. Gaila. Jo, pinigai plaukia pro šalį. Jo, pasakytumėm. Arnai, bet tu paklausai. Bet tu paklausai. Žmogaus asmenybiškumas yra įsišaknyjęs aukštesnėje dvasinėje tvarkoje, pranokstančioje jo fizinio ir socialinio egzistavimo matmenis. Čia yra partijos programinė nuostata. Ar tu supratai, ką nors? Ku. Su kuo atsargiai, kuo dabar pavojinga raidė šiais laikais, žinai. Arnai, čia ne viskas. Grįžtam į žemę. Skatinsime antrinį buitinių prietaisų panaudojimą, suteikiant finansinį paskatinimą ar mokestinę lengvatą asmenims, pasirenkantiems taisyti buitinę techniką. Tai palauk, jeigu šaibom parėjo mano barzdaskutė, aš einu pa Šimašių, Šimašius man duoda babkes ir aš nešu ją taisyti. O kaip jinai toliau mane skus, o man bedrai nereikia, aš išmesiu. Ne, tai tu pasiimk pinigus ir nusipirk taip, naują, taip. Žinai, Arnai. Nu, bet čia, o, bet plaus, bai plaus. Arnai, toliau. Užtikrinsime, kad Šaulių sąjungos nariais taptų įvairių sričių ekspertai. Žiūrėk, nu, dabar koks Šaulių sąjungos yra tikslas, ne? Gint Lietuvą, no. Taškas. Tai dabar koks skirtumas, ar tu esi balerūnas, tarkim, o aš kas nors, mes visi ginam vienodai valstybę savo, ar ne? Kiek Šveicarijoje, Šveicarijos piliečių, jiegi neturi reguliuosios armijos, taip, taip. Ir visi turi namuose ginklus, ten, man atrodo, ar ne 90% jie taip, sukišę. Taip, taip, taip. Tai čia taip. Lygiai Šveicarijos gvardijos atitikmuo yra Šaulių sąjunga. Taip. O tai ką čia dar reikia atskirai daryti? Ekspertus, pritraukti ekspertus. O ką ekspertas, nu... Aš nežinau, kieno aš esu ekspertas. Aš esu savo žmonos ekspertas. Ir tai labai silpnas. Tai dabar, tarkim, ir jeigu tokio nėra pareigybės, tai tada aš jau galiu pretenduoti tapti šauliu. Taip. Nu, supratau. Nu, čia maždaug, žinai, kai, nu, aš irgi nesuprantu, bet čia tiesiog programinės nuostatos. Ir rimtų veidų jos yra dėstomos? Ar jos yra parašytos? Čia yra citatos. Mhm. Dabar toliau. Technologijų poveikis visuomeniai ir jo struktūrai turi tapti politinės darbotvarkės ašimi. Kas sakyt, ne, čia žinok, čia tu pats sugalvoji, aš netikiu, kad tai galėtų tie klaunai stovintis studijose taip kalbėti. Ar tai, nesugalvoju, čia yra citatos. Nu, nori dar? Nu, noriu dar. Žiūrėk,
mes, čia dabar eina partijos pavadinimas, todėl aš jį išimu, prašome Lietuvos žmonių pritarimo, kad po rinkimų nereikėtų daužyti Seimo langų. Ar ne, čia yra programinė partijos nuostata? Ar tu pritari, kad nedaužytų Seimo langų? Šiai sekundėje ne. Na. Dar nori? Noriu. Kiekvienas Lietuvos Respublikos pilietis yra visateisis Lietuvos valstybės šeimininkas ir yra laisvas rinkti savo tautybę ir religiją. Arnai, norėtum būti amerikonas? Jo. Arba švedas? Ne. Nu, supratau. Amerikonas norėčiau būti. O Kongo Demokratinės Respublikos norėtum būti? Ne. O tu norėtum būti Pendžabo provincijos šutra? Aš grįšiu namo, pažiūrėsiu, kur šudra tai yra. Šudra yra žemiausia kasta. Tai bet čia tautybė, Arnai. Tik nesvarbu, koks skirtumas. Kas supranta iš tos ekrano pusės, kas yra tautybė? Nu gerai, Arnai, ir desertui to paskutinis bet akcentėlis. Jeigu aš būčiau amerikonas ir gyvenčiau Lietuvoje, tai nenorėčiau. Aš norėčiau būti amerikonas gyventis Amerikoje. Šiuo metu? Jo, kas man tenai. Bet Aidahe gyvenčiau. Bet būtum juodaodis gėjus. Ar ne tau visos socialinės garantijos? Nenoriu. Aš geriau Aidahe su ginklais ir barzduotas maikeris. Nu gerai, dar tau desertui paskutinę programinę nuostatą. Sukursime efektyvių erkių naikinimo programą. O čia, Gintarai, tos frazės yra kur? Kandidatų į... Programuose, partijų programuose, ar man tai skamba kaip kandidatų iš Švėkšnos ligoninę į... Dar kur ten yra, į Naujosios Vilnios dispanseris. Arnai, šitas dispanseris Gedimino prospektas Vilniui 53 beros adresas. Man aš taip įsivaizduoju, Gintarai, kad visą gyvenimą neturėjęs, štai įsivaizduok, tu esi klounas, tu galvoji, kad tu viską darai labai gerai, kad tu linksmini žmonės, bet tu neturi auditorijos ir scenos. Ir staiga tau suteikia nemokamai tą sceną, už kurią mes mokame 46 milijonus. 3,3 ir jeigu nebus pataisyta formulė, kitais metais mokėsim 69 milijonus. Nepataisys. Ir dabar šią savaitę šūvis į tą pačią kontorą su tais prokurorais ir šitom nesąmonėm, kurio, tai dėl to jų ir nežiūri, nes yra nesąmonės. Ir kam reikia mokėti už tokias nesąmonės, nu konstitucija taip yra įtvirtinta. Kai jų internetinio portalo direktoriaus alga 120 tūkstančių eurų. Čia tu apie LRT kalbėjai? Apie LRT. Mes vis dar šaudom į LRT? Taip, bet tai palauk, šią savaitę visose žiniasklaidos priemonėse išėjo straipsniai su pavadinimu LRT. Paslaptys. Taip. Ten šimtai tūkstančių neteisėtos darbo sutartys, perregistravimai į autorinės darbo sutartys. Ir visiems viskas gerai. Ir nedrįskite lysti, konstitucinis teismas. Arnai, jeigu tau įdomu, aš galiu tau pasakyti. Aš skaičiau audito ataskaitą LRT, ne? Mes jau kalbėjom. Kokiu būdu tu ją gavai? Artūras Račas prarado darbą taryboje, kaip paprašė finansinės ataskaitos. Tai jinai buvo paviešinta. Čia matau patyti. Žiūrėk, Arnai, yra tokia UAB gradientas. Tau tas sako, ką nors? Ne. Ne. O dviračio žinios tau, ką nors sako? Sako. Sako. Tu žinai, kiek dviračio žinios metams kainuoja LRT? Ne. 958 tūkstančiai eurų be PVM. Tai čia, ar ne iš tos skaičių žerių į eterį, gali mane paduoti teismą. Bet tai yra audito ataskaitoje parašyta. UAB gradientas, dviračio žinios, 958 tūkstančiai eurų be PVM-o. Tu žinai, man lengviau tada suvokti milijardinius dalykus, nes tai yra nesuprantama, negu kad už produkciją... Taip, kiek čia padėbos ne po 90 tūkstančių eurų per mėnesį. Tai gyvenk ir norėk. Nu, mes to... Ir... Palauk, Arnai, bet čia yra tik tai viena iš laidų. O ten jų yra daug. Tu ten tokių laidų ir ten, tarp kitko, sembuviai, kai prašo visą žiniasklaidą, pradėjo sakyti, kad visos šitos betvarkės ir pinigų išvaistymai prasidėjo atėjus Garbačiaus keitai. Bet... Arnai, jeigu tu esi nebaudžiamas, tu nešvaistytum pinigų? Aišku, švaistyčiau. Ko Jėzus tai, Marija? Tai ko tu stebiesi? Jeigu tik tai, jeigu man duotų kas nors 20 milijonų ir sakytų, tau nieko nebus, ką nori tą daryti? Aišku, pasida kaip ir kas iš to. To jinai gauna 46 milijonus. Pafinansuotum dviračio žinias? Jo, nieks netikrina, nieks nedaro, nieko ne. Dabar Arnai, yra tokia šventa mantra, kai tik juos pradeda tikrint, jie pradeda šaukti varžomą žodžio laisvę. Tar kitko apie žodžio laisvę. Mano šią savaitės dar vienas stiprus kontrolinis šūvis
yra liberalams. Ir ypatingai Čmilytei. Ypatingai Čmilytei. Sušaudysi moterį, ar ne? Žinok, nu jinai protingai išsilavinus. Man tikrai būdavo smagu paskaityti klausimas. Jinai rašė, ne jinai rašo tuos tekstus. Manau, kad nelabai. Smagu būdavo pasižiūrėti tikrai šachmatininkai išsilavinus. Nu taip, taip. Intelektuali moterį. Ne Lietuvos šachmatininkas numeris vienas. Reiškia, ir šaulys numeris vienas. Ir savanoris rezistentas numeris vienas. Ir rezistentas numeris. Bet vis tiek, šachmatininkė tai numeris vienas. Sugebėjo ištriesti šią savaitę štai tokią frazę. Lietuva turi ruošti vaikus pasauliui, o ne šitam taškui. Dieve, Viktorija, jum Lietuva yra taškas? Šimašiaus G taškas? Laisvės partijos. Kaip jie ant tų taškų užsiciklinė. Aš nesuprantu. Tai ką, toks įspūdis, kad nekenčia nei Lietuvos, nei Lietuvių. Bet čia irgi buvo citata. Taip, čia buvo citata. Lietuva turi ruošti vaikus pasauliai, o ne šitam taškui. Čia apie švietimą, kur tarp kitko mes turime vaginti prezidentą. Taip, va čia mes galim sklandžiai pereiti į kitą temą, bet Arnai, čia ne šūvis. Čia yra, man tai tokie, žinai, kaip ir garbės salvė į prezidentūros pusę. Gerąją prasme. Taip. Tai mes visi matėm, kas čia vyko šią savaitę, ar ne? Nurimo šuniukų skandalas, nurimo Lavrinovičių ten tampimas po visur, žinai, iš praeities, bet mes negalim gyventi be nieko. Ir šią savaitę buvo ištraukta iš konteksto pirmosios ponios Dianos Nausėdienės citata ir visas Vilniaus elitas puolė ją smerkti. No. Nes jinai pasakė tiesą, jinai paėmė du faktus ir išdėjo jos vieną paskui kitą, ar ne? Nes paprastai yra teigiama tų visų, žinai, genderizmo šalininkų ir lygių galimybių apologetų, kad jeigu moteris dalyvauja kažkokioje veikloje, tai veikla pasmerkta sėkmiai. Jinai paėmė ir pasakė, švietimo sistemoje dirba 79% moterų, bet 30% mokinių neišlaiko egzaminų. Čia jinai taip sakė. Čia yra tiesiog faktas, ane? Ir ką mes turim? Ir visi šventieji Vilniaus šviesuomenė puolė prezidentę. Na, žinai, šiuo atveju prezidentas vyras, kad atsistojo ir nepabijojo apginti taip savo žmonos, savo motinos steną ir ją užkabino, taip, kad drąsiai, tiesiai, šviesiai pasakė. O ne taip, kaip buvo iki tol. Žinai, Arnai, mes esam ta karta, kuriai įdėkta moterį savo, ne savo, visada reikia ginti. Nuo bet ko. Nuo chuliganų, nuo apkalbų, nuo visko. Na. Ir prezidentas pasirodė šito vietoje labai gerai. Bet tai, Arnai, dar ne viskas, už ką aš norėčiau pagirti prezidentūrą. Tu skaitėjai, kaip prezidentūra suvaldė žodžio laisvę. Užgniaužė. Taip, mes ritamės į Baltarusiją. Nes mūsų žurnalistikos elitas nebuvo leistas moderuoti renginio, kurį organizavo prezidentūra. Aš tik tiesą pasakius nesupratau, nes nei viena žiniasklaidos priemonė neišspausdino, kodėl. Tiesiog buvo faktas. Žiūrėk, Arnai, jeigu pavyzdžiui dabar aš darau savo jubiliejų kažkokią renginę, ne? Tai kas man gali pasakyti, ką aš turiu kviesti atlikti kažkokią tai programą. Aš? Ne. Taip. Ne. Pavyzdžiui, tu mane pakvieti į savo jubiliejų ir aš neturiu su kuo gerti. Ir sakau, o tu nevartojantis esi, neskaidu tavo organizmas. Taip, taip. Ir aš sakau, dabar taip, jeigu nori, kad ateičiau aš ateisiu aš ir dar trys mano draugeliai. Nu, va čia panaši situacija matyti ir buvo. Nu. Supranti? Tai aš manau, kad prezidentūra pagaliau tikrai parodė. Nu, ir taip savo jau jėgą. Į laidos pabaigą aš tau pasakysiu, kad visgi, nu, anūkas čia vėl pasireiškė savo interviu. Kas yra įdomiausia, kad, nežinau, jis buvo kažkaip dingęs per tą COVID-ą visą, ten vis ten, ai, dar pradžioj norėjo karinės padėties, šaukėsi pagalbos, ten Karoblio prezidentūros, gavo špygą. Matai, Arnai, pikti lėžuviai plaka, kad vyksta rimtas patikrinimas jo žmonos verslų. O, bet ši čia, aš finansinių nusikaltimo tyrimo tarnyboj, manau, kad kartu galim prižadėti,
jeigu bus rimtas patikrinimas ir tikrai par ją pradės, nueis šitas dalykas iki rimtos instancijos Gedimino prospekte šalia muzikos ir teatro akademijos, iki teismų, tada galėsime prie NFTT mūdo būdų ateit ir nusilenkt. Ir net nufilmuosim. Taip. Įvykdysim savo Taip. Pažadą tikrai. Lygiai taip pat. Pažadu. Kaip, pažadam. Kaip dabar jie tyria, kur Verygos Hebrelė nukarosino, atsiprašau, už barbarizmą 4,5 milijono eurų. Tai va, Danukas šiandien pasakė šią savaitę interviu, ten visi dabar interviu yra apmokėti, viską, žinai, pasakė, kad valstiečių ir žaliųjų, tai yra Karbauskio, ir Lenkų partijos ir jų sąjunga yra mafijinė struktūra. Be jokių galimai? Be. Tai yra mafijinė struktūra, teigia Gabrielius Landsbergis. Ir tai pasako žmogus, kuris atstovauja partiją, kuri buvo pripažinta po bražuolės. Turinti teroristinės organizacijos požymių. Taip. Taip, o čia jis iš karto tiesiai šviesiai. Lenkai ir, reiškia, Tomaševskis ir Karbauskis, reiškia, o kas iš jų kapo dituti kapį? Galvų galva. Paprastai mes jos nematom. Taip, tai va. Ir jisai dar pasakė šią savaitę, kad jisai gali dirbti ir su socdemais. Kadangi... Čia su tais, kur Palucko? Palucko, jo. Nu tai, kadangi... nu tai kaip gali nedirbti? Žiūrėk. Paluckas yra jaunųjų konservatorių buvęs. Užaugintas vaisius. Taip, lygos ane? Pirmininkas buvęs. Nu, ternė, jeigu tu obolį užaugini ant obels, tai jisai kriaušia nepasidaro, kur tu jį bepadėtum. Bet supranti, jeigu tos obolys pradeda pūti, ten kirminai pradeda lysti, tai jį obelis patį pirmą ir numeta. Tai matyti jį ir numetė. Bet požiūris Gabrieliaus su Gintaru į valstybę vienodas. O iš darbiečių jo paklausė, jam tinka tik tai Andrius Mazuronis. Mėly kandidatai, jeigu jūs norite būti valdžioje ir tikitės ten būti, eikite prašyti indulgencijos pas Gabrielių Landsbergį. Nes jeigu jūs išrinks ir jūs nepatiksite Gabrieliui Landsbergiui, jūs šišką gausite. O čia svarbiausia mafijinė struktūra. Nors tiesą pasakius, po šios savaitės tai, kas vyko Seime, kaip tenai lindo visi Vaičiūno emisarai su juo, prieš akyje, tai, aš to pasakysiu, vat Kubilius, Šimonytė, Grybauskaitė ir Rokas Masiulis gali pasimti papirosus ir pačiam šlikščiausiam, apšnerkščiausiam, apderkčiausiam kamputyje rūkyti ne Malboro, o Prima. Ir taip. Arba, žinai, tas Belamor kanal tokios dar buvo savo laikų. Papirosai. Va ta, va ketvirtukas, mes juos keikiam, jau jie dabar gali rūkyti. Žiūrėk, vat prieš rinkimus Karbauskis, ką jį išleido, neliečiamieji. Matai? Neliečiamieji. Čia Artūras... Mes kažkada naudojom šitą terminą, beje. Jo. Unpatchables. Tai... Neliečiamieji čia yra, vat, kaslėvė, nuo pietų verslo magnatais, Landsbergio verslo sandorio, čia Gabrielius, Vasiliauskas Šimonytė Kubilius, senasis Landsbergis Grybauskaitė šalia Independence, nu ir aišku, Rokas Masiulis, čia Karbauskio, reiškia... Nepartinis. Leidinys. Nepartinis. Čia labai daug nepartinių, Šimonytė... Ne, kodėl, va, Lietuvos valstiečių... Ne, čia viskas gerai, bet tie neliečiamieji. Taip, tie neliečiamieji, nu kas, Vasiliauskas ir Masiulis. O Šimonytė? Ai, ir Šimonytė, no. Trys. Ai, ir Grybauskaitė, keturi. No. Keturi iš septynių. Reiškia, nu čia yra... Taip, lauk, ar ne, o kodėl konservatoriai taip aršiai pyksta ant šito? Čia kad... ne jų žmonės, ne, čia yra... ne partiniai. Taip, bet jie čia yra su jais sudarysiu, sukerkti. Čia visk, nu aš to pasakysiu, kad reiškia čia 90% nuimta nuo skardžiaus tyrimo komisijos energetinės, kuri buvo Seime, tai žinai... Aš turėčiau pasakyti, nu, žiūrėk, Arnai, čia galbūt tik tai tas va, tie va, visi, bet... Arnai, skardžiaus medžiaga domisi visi, išskyrus prokuratūrą. Taip. Jau kas tik jos nematė tos medžiagos. Taip, nu čia iš karto... Prokuratūra akis išklyjotas. Bet įsivaizduok, va šito leidinio, reiškia, tiražas 400 tūkstančių spausdino pas Latvius, davėm pinigų, nu, dievai nematė. Bet štai šitai 301 puslapis, apie tai, apie ką mes šnekamės, tik tai niekam neįdomu, bet po šios savaitės,
Aš pasakysiu, net atsinešiau parodyti, čia yra tik tai du lietuviškosios, apie kūnai, nesakysiu antro žodžio, lietuviškosios enciklopedijos tomai. Vieno enciklopedijos tomo, kiek yra puslapių čianai, tai tiesiog labai dabar labai steigiai. Jo, keturi gal. Jo, nu, virš 650 vieno tomo. Tai ateinantis, kurie ateis dabar, tai galės apie Skvernelio ir Karbauskio tandemą ir vyriausybę rašyti enciklopedijas. Tomais. Tomais. 2,2 milijardo vėjų jėgainių parkas. 1,477 milijardo atsinaujinančiams alternatyviems kūro, alternatyviojo kūro propagavimui, kur 770 milijonų skirta padaryti mūsų durniais, iš karvių mėšlo išgauti dujas, sumaišyti su Independence LNG dujomis ir jas tiekti 10 tūkstančių vilkikų ir 2 tūkstančiais autobusų. Toksas trina, kurios beje kompensuos valstybė 60%. Iš mūsų Kirteka, Blantana, Linava, jie trina rankomis, kad greičiau prastumtų milijardinius projektus. Arnai, nugi tu turbūt nemažas vaikas ir tu supranti, kad tokie projektai turi savo kojas. Nu. Jie neina patys tokie projektai. Man tik įdomu, jeigu ten virš tų energetikų projektų, kol prie Kubiliaus vis skambėjo praeidavo Valiūno advokato pavardė, aš čia negirdžiu jo šituose milijardiniuose tomuose. Nu tai ką Kubilius padarė su Šimonyte? Kiek laivas? Nu ten iš viso suraukus mūsų užpakalius galime išstenėti 1,5 milijardo. O čia ant 2 projektų 4-3 kartus daugiau. Infliacija, Arnai. Infliacija. Trys daugiau. Infliacija. O va čia tai, pasakyk, yra krūta. Ruoškitės ateinantys rašyti tomų. Dėl to jie nedaro rinkimų. Dėl to debatai debiliški. Dėl to, todėl galimai nuo spalio mėnesių bus užraukti visi vieši renginiai. Tai jau užraukti, kad, Arnai. Jo, jau kad nevažiuotum susitikinėt su rinkėjais. Vėl sumes mūsų į gardus. O kad čia aiškina, na, Baigiam. Baigiam.